kaip ožiukas laikė žemę. Garsiai, per garsiai, liaukis. Liaukis, neskambink. O, neskambinti. Savo varpeliu. Atleiskite. Neaždinkis iš mano pievos. Jei dar kartą aš tave čia pamatysiu, suėsiu kartu su varpeliu. Atleiskite. Bu. Bet jis man labai brangus, jis vienintelis.
Nenori keistis, nereikia. Imk, imk mano vartelį. Kopūstų? Ne, man reikia kartelės. Kartelės? Tai keiskimės. Aš tau kartelę, tu man pasagėlę. Bet pasagėlė mano sėkmė. Nenori, nereikia. Sutinku, aš sutinku. Ak, tu vėl čia. Tuo jau tave suėsiu. Palauk truputį, dar danguje griaudžia. Teisybė. Ir kas? O tu ką nežinai? Mūsų žemė apvali, kaip didžiulis obolys. Ir ji gali nukristi. Aišku. Vadinasi, laikiai žemę griaustinio metu. Taip. Ir šitas gėlės ir mane laikiai. Ir mane taip pat laikė. Taip. Prašau man atleisti. Ir man atleisk, o žiūk. Imk ir savo pasagėlę. Ir savo varpelį. Matai, koks mažytis, o manęs neišsigando. Ir griaustinio neišsigando. O kokį didžiulį darbą atlieko. Tai svarbiausia, laikyti žemę griaustinio metu. Ar galiu aš truputį palaikyti? Taip. O man galima?